Labas vakaras. Marijampolės televizijos eteryje laikas žinioms. Trumpai, ką laidoje matysite. Atnaujinamas automobilių ir pėsčiųjų eismas tiltų per Šešupę Vilkaviškio gatvėje. Lietus išplovė kelio Via Baltica šlaitą. Marijampolėje šurmuliavo vaikų būrelių ir užimtumo mugė. Festivalį Marijampolė Music Park vainikavo legendinės meilės dainos. Keturis mėnesius trukęs tilto per Šešupę Vilkaviškio gatvėje kapitalinis remontas jau beveik baigtas. Nors darbai kol kas atlikti ne visi, eismas, kaip ir buvo planuota, rugsėjo pirmajai atnaujinamas. Ir automobiliai ir pėstieji atnaujintą tiltą išbandyti gali jau šį vakarą. Tilto per Šešupę Vilkaviškio gatvėje kapitalinis remontas buvo pradėtas gegužės pradžioje ir vadinamas vienu svarbiausių šių metų rekonstruojamų objektų. Nes tilto konstrukcijos, kaip parodė atlikta ekspertizė, jau buvo itin blogos būklės. Remontui tik prasidėjus buvo žadėta, kad iki rugsėjo pirmosios, kai į gatves išrieda daugiau transporto priemonių nei įprasta, važiuojamoji tilto dalis bus atidaryta. Savivaldybės meras džiaugiasi, kad nors tai buvo ir nemen. Kas iššūkis, tačiau pažadas įgyvendintas. Tikrai iššūkis buvo didelis, nes laiko tarpas labai įtemptas ir norėjom, kad į rugsėjį neišeitumėm. Su statybininkais dėrėjomės ir džiaugiamės, kad statybininkai, kaip žadėjau, taip ir padarė. Dirbo tikrai ir šeštadieniais, intensyviai labai. Ir šiandieną jau galim pasakyti, kad netgi ne rugsėjo 1, o 31 rugpjūčio vakare jau žmonės šiandien po darbo galės važiuoti naujai rekonstruotų tiltų. Sakyčiau, viskas labai sklandžiai, procesas didelių sutrikimų neturėjo. Aišku, dirbo profesionalai, patyrę įmonės, dėl to turbūt taip sėkmingai viskas ir įgyvendinta buvo. Darbų metu buvo tvirtinami šlaitai, remontuojamos atramos ir perdangos, įrengiamos naujos konstrukcijos, klojamas naujas asfaltas bei įrengiami nauji metaliniai turėklai. Viskas gerokai pirmiausiai pasikeičia paprastam žmogui estetinis vaizdas ir patogumas, nes tikrai praėjimai jau buvo pavojingi, nes buvo duobės tiek važiuojamoji daly, tiek pėstiesiams einant ir dviračių takas dabar susijungia normaliai taip, kaip ateina iš tolimesnių gatvių. Tai visas tvarkingas ruožas bus padarytas tiek pėsčiųjų, tiek dviračių, tiek automobilių eismų. Po kapitalinio remonto važiuojamoji dalis išlieka tokia pati, kaip buvo dvi eismo juostos po 3,5 metro, tačiau paplatėjo pėsčiųjų takai. Bendras tilto plotis beveik 15 metrų. Kaip buvo dvi eismo juostos po vieną, kiekviena kryptimi taip ir lieka. Jos truputį susiaurėjo, bet iš tikrųjų jos ir buvo plačios. Būdavo kartais susiformuoja trys eilės, dvi viena į kitą pusę. Ir tas tikrai nelegalu buvo ir nesaugu. Tai dabar dviračių takai išsiplėtė ir gausis normalios dvi eismo juostos, taip kaip ir yra Vilkaviškio gatvėje į vieną pusę ir į kitą pusę. Nors automobilių ir pėsčiųjų eismas šiuo tiltu jau atnaujinamas, visi darbai dar nebaigti. Viena pusė pėsčių praėjimas, dar turėklai, kaip matom, yra baiginėjami. Na ir apačioje yra statybiniai darbai, dažymas dar ten kai kurie. Toks ir buvo mūsų starimas, natūralu, kad per tokį trumpą laiką visko padaryti buvo neįmanoma, bet mūsų mes ko labiausiai siekiam, kad rugsėjo pirmai dienai būtų paleistas eismas pėsčių ir automobilių. Tai tas pavyko, visi kiti darbai sėkmingai gali vykti toliau ir netrukdys, galėsim ir gyventi ir kaip ir visur kitur pripratę ir statybininkai ir žmonės kartu. Visi darbai ant tilto, po juo ir aplink jį bus pabaigti iki lapkričio mėnesio. Kapitalinio remonto vertė 1 milijonas 300 tūkstančių eurų. Magistralija Via Baltica – remonto darbai. Smarkiam lietui išplovus kelio šlaitą Sasnavos seniūnijos teritorijoje kelininkai likviduoja avarijos padarinius. Kokios priežastys sukėlė šį incidentą, dar aiškinamasi. Tarptautinė keturių eismo juostų magistralė po rekonstrukcijos buvo atidaryta 2018 metų pabaigoje. Savaitgalį smarkaus lietaus netlaikė prieš porą metų rekonstruota magistralė Via Baltica. Prašniokštės lietus išplovė kelio šlaitą Sasnavos seniūnijos teritorijoje šalia Dženželaukos kaimo. Po didelio lietaus buvo kažkas paplautas šlaitas, nu ir ar tai buvo kažkoks defektas padarytas statybininkų,
Nu, ir prasiveržė į vanduo, vamzdis lūžo ir viskas šlaitas buvo nuplautas. Bendrovės kelių priežiūra atstovas negalėjo pasakyti, ar dar galioja garantinė priežiūra, ar šlaitą reikės remontuoti įmonės lėšomis. Tai paaiškės vėliau, o dabar, sako, imamasi visų priemonių, kad kuo greičiau avarija būtų likviduota. Sulūžusį vamzdį pakeitėm. Ir dabar laikinai užpilam grunto, kad nebūtų kelių sėdimų ir viskas. O po to, kai bus pradžius, tvarkysim visą šlaitą ir visus griovis išvalysim. Darbų dar čia lauk, patvarkysim šiandien. Nu, didžiumą aptvarkysime, o paskui jau dabaigsim kitą dieną. Regiono kelius prižiūrinčio ilgamečių specialisto teigimu, toks atvejis, kad naujo kelio rekonstrukcija nukentėtų nuo lietaus, jo karjeroje pirmas. Kažkur iš surinkimų šulnių gal prasiveržė į vanduo, per ilgą laikų tarpą kažkas tas vanduo savo paplovė į gruntą, nu ir paskui jau gruntas pasėdo, vamzdis neišlaikė ir po to buvo išplauta daugiau gruntų. O čia po šeštadienio, sekmadienio liūčių. Eismas Via Baltikoje dėl atliekamų remonto darbų vienoje juostoje buvo apribotas, tačiau spūstys dėl to nesusidarė. Magistralės Via Baltika dalies tarp Kauno ir Marijampolės platinimo darbai vyko nuo 2015 metų. Saugus 4 eismo juostų kelias buvo atidarytas 2018 lapkritį. Rekonstrukcija kainavo apie 156 milijonus eurų, iš jų 111 milijonų Europos Sąjungos sanglaudos fondo investicijos. Keliaujančiųjų dėmesiui, šiandien įsigalioja atnaujintas labiausiai koronaviruso infekcijos paveiktų šalių sąrašas. Paveiktas Europos valstybės papildė Baltarusija, Italija, Slovenija ir Slovakija. Šiose šalyse sergamumo rodikliai per paskutines 14 dienų viršijo 16 atvejų 100 tūkstančių gyventojų. Iš paveiktų šalių atvykusiems ar per paveiktas šalis keliavusiems žmonėms yra privaloma izoliuotis. Marijampolės sporto centras skelbia konkursus net trims pareigybėms. Kandidatuoti galima į vyriausiojo buhalterio, direktoriaus pavaduotojo ūkiui ir direktoriaus pavaduotojo sportui vietas. Paraiškas šioms pareigybėms teikti galima iki rugsėjo 8 dienos per valstybės tarnybos portalą. Gera žinia kino mėgėjams. Po 5 metų pertraukos sugrįžta festivalis Baltas kluonas. Jau rugsėjo 4 dieną, penktadienį, 20:30, visi laukiami Šunskų miestelio parke. Čia lauks filmai, muzika, būrys bendraminčių ir gera nuotaika. Šį savaitgalį policijos pareigūnams įkliuvo nemažai nemenkai apgirtusių vairuotojų. Penktadienio naktį Šakių rajone Kudirkos naumestyje prie stovinčio automobilio buvęs 31 vyras pareigūnams pats prisipažino, kad automobilį vairavo būdamas neblaivus. Jam nustatytas beveik 2 promilių girtumas. Šeštadienio pavakarę Liudvinave buvo sustabdytas automobilis, kurio 35 vairuotojas ne tik kad buvo girtas, jam nustatytas daugiau nei 1,5 promilės girtumas, bet dar ir neturėjo teisės vairuoti. Sekmadienį prieš pietį neblaivus 38 vairuotojas Netičkampio kaime įkliuvo Lietuvos kelių policijos tarnybos specialiosios paskirties skyriaus pareigūnams. Vyrui nustatytas daugiau nei 1,5 promilės girtumas. Sekmadienio naktį Kalvarijoje prie įvažiavimo į miestą pareigūnai pastebėjo į griovį įvažiavusį automobilį. Pirminiais duomenimis jį vairavo neblaivus 40-metis, kuriam nustatytas daugiau nei 2 promilių girtumas. Visiems vairuotojams pareigūnai primena, kad rugsėjo mėnesį policijos pajėgos bus sustiprintos prie ugdymo įstaigų. Todėl primenama laikytis kelių eismo taisyklių reikalavimų, saugoti save, savo vaikus ir kitus eismo dalyvius. Šeštadienį Marijampolėje surengta vaikų būrelių ir užimtumo mugė. Trečius metus organizuojamame renginyje dalyvius viliojo daugybė veiklų, kurias buvo galima čia pat išbandyti ir išsirinkti, ką įdomaus nuveikti po pamokų.
Marijampolėje prieš rugsėjo pirmąją jau tapo tradicija vaikų būrelių ir užimtumo mugė. Joje lietaus nepabūgę vaikai ir jų tėveliai turėjo galimybę surasti daug įvairių neformalaus ugdymo įstaigų, klubų, būrelių, laisvųjų mokytojų siūlomų užsiėmimų po pamokų. Čia buvo galima ne tik pabendrauti su būrelių vadovais, bet ir išbandyti mėgstamą veiklą, dalyvauti edukacijose ir laimėti prizų. Mugėje prisistatė ir savo pasiekimus demonstravo įstaigos ir kolektyvai, ugdantys meninius gebėjimus. Tai chorai Vyturėlis Kotita, šokių kolektyvai Sukurys, Arabeskas, Šok Susidona, Eldans ir Pūkas. Ypač daug veiklų po pamokų vaikams pasiūlyti žada Moksleivių kūrybos centras. Moderniame, ką tik po renovacijos duris atvėrusiame centre, net 26 būreliai, iš jų 17 naujų. Mugėje į savo užsiėmimus kvietė Reginos Vosilienės kalbų mokymo centras, užimtumo ir paslaugų šeimai centras ant debesies, VŠI edukaciniai renginiai. Mažuosius su Lego konstruoti kvietė robotikos akademija. Dirbsime kaip mokyklose bei darželėse, kaip edukacinis būrelis. Tai yra užsiėmimai su Lego, vaikai konstruoja, pagal instrukcijas mokosi ir žaidžia, ar ne? Tai žaidimo metu jie susipažįsta su pagrindiniais gamtamoksliais dalykais, matematika, lavina savo inžinerinį ir loginį mąstymą. Mokyklų sąrašą rasite internete bei darželių. Marijampolėje dirbsime su 4-5 metų vaikais darželiuose, 5-6 darželiuose ir su pradinukais mokyklose. Programavimo paslapčių žada išmokyti mokykla LISPA. LISPA mokykla yra informacinių technologijų mokykla. Mes apimam tokias rytis kaip inžinerija, dizainas, programavimas. Tai mes mokinam nuo darželinukų iki pat 12 klasės. Tai viskas, kas su informacinėm technologijom. Tai pradedam susipažįstam su technologijom, vėliau konstruojam, kuriam kažką, tada vieni pasuka jau į dizainą ir kuria dizainus, kiti programavimą, mokinusi programavimu ir gale būna viską apjungia. Tai ir konstruoja, ir programuoja, ir dizainus kuria. Tai realiai viskas, ką galima įsivaizduoti, pas mus vaikai gali patys ir sukurti. Veiklų po pamokų pasiruošęs pasiūlyti ir Marijampolės profesinio rengimo centras. Šiais metais turime net 6 būrelius iš NVŠ programų, paslaugų skyriuje, mobiliųjų aplikacijų kūrimas, siuvinių dizainas, jaunieji medžio meistrai kviečia. Statybos ir mechanikos skyriuje, jaunasis automechanikas, jaunasis suvirintojas, metalo apdirbimo paslaptis. Taip pat tokia naujiena iš Švietimo ministerijos nuo šių metų pas mus 9, 10 ir 11, 12 klasių mokiniai gali ateiti ir lankyti modulines programas. Mugėje buvo galima išbandyti ir išsirinkti sporto šaką. Jas pristatė dziudo klubas Budoka, klubas Ugniniai strėlė, Kyokušin karate klubas Tornadas, Marijampolės sporto centras, futbolo akademija Marijampolės City. Populiariausia sporto šaka, mes jau eilę metų rengiame treniruojame vaikus, rengiame pamainą kitiems Lietuvos klubams. Esame Marijampolės City futbolo akademija. Ir kviečiame visus vaikus prisijungti ir treniruotis kartu su mumis ir pasirengti tapti futbolininkais. Marijampolės sporto centras galime pasiūlyti net 14 sporto šakų, kuriomis gali mūsų moksleiviai tiesiog iš jų išsirinkti kažkurią ir kelti savo sportinį meistriškumą. Ir iš tiesų trenerių kvalifikacija labai yra aukšta, kompetentingi, sporto bazė gana plati, taip kad turime labai aukštų rezultatų ir tie, kas tikisi tapti garsiais ar žymiais sportininkais, tai iš tiesų turėtų rinktis mūsų sporto centrą. Pirmi metai tai buvo pernai, kada mes dalyvavom būrelių mugėje. Iš tikrųjų tai buvo tikrai labai sėkmingas renginys, po kurio sulaukėm ir ne tik sulaukėm ir netgi išlaikėm praktiškai tą patį vaikų. 8 vaikai turbūt net susidomėjo iš karto po būrelių mugės ir iki dabar jie tebe sportuoja. Aišku, labai smagu paminėti, kad šiuo metu ne tik vaikai prisijungė, bet jau ir jų tėveliai. Daugėja, šiemet jau virš 20, beveik 30 būrelių norėjau pristatyti savo veiklą. Na, dėjo oras šiek tiek pakoregavo, bet
dalyvių vis tiek susirinko. Žinoma, pasteisino ir kad ir toks oras, džiaugiamės, kad dalyvių vis tiek susirinko. Klausimų tikrai kyla ir tėvams, ir mažiesiems, ir pažadame, kad Marijampolės savivaldybės tinklapyje tikrai bus visa informacija. Tie, kurie šiandien ir negalėjo sudalyvauti, ras visą informaciją, kokius būrelius galima rasti Marijampolėje. Marijampoliečiai vasarą palydėjo su klasikinės ir džiazo muzikos festivaliu Marijampolė Music Park. Jame nuskambėjo 5 koncertai. Festivalį vainikavo širdies muzika ir legendinės meilės dainos. Klasikinės ir džiazo muzikos festivalį Marijampolė Music Park užbaigė koncertas Širdies muzika, kuris dėl neprognozuojamo oro iš poezijos parko buvo perkeltas į kultūros centrą. Paskutiniajame festivalio koncerte marijampoliečiams legendinės meilės dainas dovanojo specialiai šiai muzikiniai programai suburta ypatingai charizmatiškų muzikantų kompanija. Tai gitaristas ir dainininkas Chris Rubens, akordeonistas Nerijus Bakulas, smuikininkas Tadas Dešukas, kontrabosininkas Denis Murašov ir Andrius Kairys mušamieji. Festivalis Marijampolė Music Park kiekvienais metais išlaiko originalumą, kuriame menų sintezės projektus, pristato premjeras bei Lietuvos ir užsienio menininkų bendrus pasirodymus. Šiemet klasikinės ir džiazo muzikos vasaros festivalis marijampoliečiams dovanojo 5 nemokamus koncertus. Poezijos Vytauto didžio parkos ir kačių kiemelyje skambėjo klasikos vakarai, džiazo naktis, muzikos ir žodžio, vaizdo ir elektroninės muzikos projektai. Šiemet festivalis buvo skirtas legendoms. Buvo labai didelė įvairovė ir buvo naujų, tokių netikėtų, sakyčiau, originalių projektų, kaip vakar vykęs Somovo ir Miškūnaitės projektas, kurį vat specialiai festivaliu ir sumaniau, tai elektronika plus operų arijos. Tai iš tikrųjų įspūdinga, tada be abejonės Vaiva Mainelytė, mūsų aktorė legendinė. Na ir šiandien tikrai labai labai gražus toks, sakyčiau, romantinis koncertas skirtas meilį. Norisi tai be abejo tęsti ir šių metų neišsipildė keli koncertai. Manau, kad bus galimybė perkelti juos į ateinančius metus. Tačiau taip pat galvoju, kad norėčiau ir naujų idėjų išlikti ir išlaikyti tradicijas, bet tuo pačiu ir realizuoti naujas idėjas. Įkvėpia mane tam tikrą muziką, skaitau irgi domiuosi įvairių atlikėjų kūrybą ir taip tiesiog taškas po taško susideda ir tada ateina tos mintis, kai gali toliau galvoti ir sudėlioti programas. Tai kaip mozaika, kad kadangi festivalis vadinasi klasikinės ir džiazo muzikos, tai pareigoja. Klasikos vakarai ir džiazo naktis jau buvo tarsi nusistovėjusios, tradiciškos. Prisijungia kosminė muzika, žodžio ir muzikos projektai. Tai aš manau, kad vat tas ir yra svarbiausia ir man pačiai, kad išlaikys tai. Ir tai būtų tikriausiai šio festivalio toks, na, sakyčiau, kaip ir kodas. Šis muzikinis renginys jau 7 metai džiugina marijampoliečius ir miesto svečius puikiais koncertais ir yra neatskiriama Marijampolės kultūros dalis. Muzikos gurmanų laukiamas ir mėgstamas renginys jau tapo gražiu vasaros palydėtuvių akcentu. Tai tiek informacijos parengėme šiandien. Dėkoju už dėmesį. Visiems linkiu geros darbo savaitės.